apie muziką. Ar muzika skatina mus pirkti? Muzikos poveikis. Kaip veikia ta muzika? Na, tikrai veikia. Ir veikia trys jos veiksniai. Tai yra tempas, garsas ir žanras. Na, ir kalbant paprašiau, tiesiog žmonės yra aplinkoje. Ir ta vis tiek aplinka kažkaip mus veikia. Ir jeigu mes veikiam tą aplinką, tada ta aplinka veikia žmonės. Ir labiau žmonių pasitenkinimo lygius ir būtent ką muzika gali padaryti, tai sukelti tuos tą pasitenkinimą, na, arba nepasitenkinimą. Tai kalbant apie tempą, na, tai yra greičiau ar lėčiau, tai atliktas eksperimentas New York'e dar 1988-aisiais parduotuvėje parodė, kad jeigu groja greitesnė muzika, tai žmonės ir parduotuvėje greičiau apsisuka. O jeigu groja lėtesnė muzika, tai žmonės kur kas daugiau laiko praleidžia parduotuvėje. Kas įdomiau, kad kai skiriasi tempas, tai yra lėtesnė ir greitesnė muzika, tai grojant lėtesnėje muzikai žmonės trečdaliu daugiau išleidžia parduotuvėje. Kas atrodytų keista, bet na, tiesiog fone, lėta muzika, tu vaikštai ir tikriausiai tu turi laiko apmastyti, apsvarstyti, kai groja greita muzika, tikriausiai nori judėti greičiau ir be jokių apsvarstymų tiesiog imti ir pirkti. Kalbant apie garsą, tai taip pat tikriausiai nenuostabu, kuo garsiau groja muzika, tuo tau kažkaip norisi mažiau praleisti parduotuvę. Taip pat jau 1966 metais atliktas bandymas parodė, kad tai yra tiesa, kad tiesiog grojant tylesnei muzikai žmonės ilgiau laiko praleidžia parduotuvėje grojant garsesnei greičiau, bet tai nedaro įtakos mūsų apsipirkimui. Tai yra nesvarbu, koks muzikos garsas mes parduotuvėje išleidžiame tiek pat. Nors laikas parduotuvėje praleistas skiriasi. Na, o su žanrais, tai žinoma, yra įdomiausia. Taip, taip. Tai toks buvo vyno parduotuvėje atliktas eksperimentas, buvo grojama arba pop muzika, pop hitai arba klasikinė muzika. Na, galim vadinti tai Bachas versus Bieberis, taip? Tai grojant, galim sakyti, Bachui ar kitai klasikiniai muzikai, čia buvo vyno parduotuvė atliekamas eksperimentas, tai žmonės išleido daugiau. Bet įdomu tai, kad jie nusipirko ne daugiau prekių įvairiausių, o jie tiesiog rinkosi brangesnės prekes grojant klasikiniai muzikai. Tai reiškia, kad na, muzika sukėlė suvokimą, kad tai yra aukštesnio lygio parduotuvė, kad na, jau galima rinktis kokybiškesnės prekes ir galima išleisti daugiau, nors toj pačioj parduotuvėj grojant pop muzikai žmonės pirko kur kas na, pigesnės prekes, nors parduotuvė niekuo tai nesiskyrė ir asortimentas produktų niekuo nesiskyrė, tiesiog groja skirtingos muzikos. O kaip ar tie prekybos centrai parduotuvės išnaudoja tokius dalykus kaip muzika? Ar skiria dėmesį? Tikrai taip, tik man atrodo, kad Lietuvoje dar nenaudoja to labai komerciniams tikslams, nors būna tokių vietų, kur tu įeini, pavyzdžiui, tokių spareikmenų parduotuvė ir tikrai tu girdi čiurlenimą, muzikos, tai irgi taip pat mus veikia ganėtinai teigiamai. Taip, bet yra tokie prekybos centrai, kur aš atsimenu groja viena tokia labai ypatinga muzika, kuri kaip tik skatina išeiti iš to prekybos centro. Bet šiaip žanrai tikrai yra naudojami ir mes tą matome ir tą rodo įvairiausiai tyrimai ir eksperimentai. Na, pavyzdžiui, jeigu, na, tai jau tarsi jau žinomas faktas, man tai buvo naujas, pasirodo, tai yra žinomas, kad jeigu groja Editos Piaf daina, tai žmonės tikrai mėliau rinksis prancūzišką prekę nei itališką. Arba jeigu groja vokišką muziką, tai žmonės tada tikrai parduotuvė kur kas labiau pirks alų, dešreles, o grojant prancūziškai muzikai kur kas labiau rinksis, na, tai, kad mes asociuojame su Prancūzija, tai būtų vynas, sūris, galbūt ir ta pati bagetė.